Pamokos tema. Simfoninis orkestras ir jo instrumentai. Simfoninis orkestras pradėjo formuotis 18 amžiuje, klasicizmo epochoje. Tuomet jo sudėtis buvo nedidelė, vos 25 muzikantų. Orkestre dominavo styginiai instrumentai. Buvo kelios poros medinių pučiamųjų. Kartai valtornės ir trimitai, ir vienintelis mušamasis timpanas. Pirmieji kompozitoriai rašę simfoniniam orkestrui buvo didieji Vienos klasikai – Haidnas, Mocartas, Bethovenas. Jų kūryboje susiformavo tobuliausias muzikos žanras orkestrui – simfonija. Ypač sparti orkestro raida vyko XIX amžiuje. Orkestras išaugo iki 100 muzikantų. Simfoninį orkestrą sudaro 4 šeimų instrumentai – styginiai, mediniai pučiamieji, variniai pučiamieji, mušamieji. Styginiai – smuikai, altai, violončelės, kontrabosai. Mediniai pučiamieji – fleitos, obojai, klarnetai, fagotai. Variniai pučiamieji – trimitai, trombonai, valtornės, tūbos. Mušamieji – timpanai, didysis ir mažasis būgnai, lėkštės, gongas, varpai, ksilofonas, trikampis ir kiti. Simfoniniame orkestre dar gali groti fortepijonas, čelesta, arfos, saksofonas, priklausomai nuo kompozitoriaus sumanimo. Orkestro diapazonas apima 7 oktavas. Aukščiausi grojantis instrumentas – piccolo fleita. Žemiausi grojantis instrumentas – kontrafagotas. Jam labai mažai nusileidžia tūbo ir kontrabos. Muzikantų orkestrė sėdi griežta tvarka ir poromis, vadinamais pultais. Tai yra prie vieno pulto natų stovas sėdi 2 muzikantai. Pultai yra numeruojami. Taigi nėra sudėtinga surasti reikiamą muzikantą, pavyzdžiui, trečiame violončelių pulte. Instrumentų išsidėstymo tvarka nusistovėjo tokia. Priekyje sėdi styginiai, jie tyliausiai, už jų mediniai pučiamieji, už medinių pučiamųjų arba greta jų variniai pučiamieji, pačiame gale išsidėsto mušamieji instrumentai, patys garsiausi instrumentai. Pirmasis smuikas, esantis taip pat dirigento, vadinamas orkestro koncertmeisteriu. Jis yra dešinioji dirigento ranka, atstovaujanti visam orkestrui. Jis aptarė svarbius klausimus su orkestro vadovu, jis vadovauja orkestro derinimui, jis sveikinasi su dirigentu prieš koncertą ir po jo, jis atlieka solines smuiko partijas ir kitą. Simfoniniam orkestrui vadovauja dirigentas. Dirigento lazdelė vadinama batuta. Dirigento natos vadinamos partitūros.